Brangūs tautiečiai Airijoje. Gegužės 12 dieną vyks referendumas dėl Lietuvos Respublikos konstitucijos 12 straipsnio pakeitimo dėl gimimo įgytos Lietuvos pilietybės išsaugojimo. Konstitucijos kūrėja yra tauta, kiekvienas iš mūsų, nesvarbu, kur esame, Lietuvoje ar Airijoje. Mėly Airijos lietuviai, broliai ir sesės, mūsų sąžiningai klausia, ką apie tai manome. Balsuokime ir atsakykime taip pat sąžiningai pagal savo įsitikinimus ir vertybes. Te padeda mums Dievas. Užsiregistruok ir balsuok paštu arba atvykęs į Lietuvos ambasadą Dubline.